Labdien vakarą ir būkite pasveikinti prisijungę prie tiesioginės transliacijos iš krepšinio sostinės Vilniaus. Tiksliau, krepšinio šalies sostinės Vilniaus, kur Justinas Goramas dabar žaidžiantis spaudos aikštelėje prieš Jugoslavinską. Perdavimas Radzevičiui į kampą ir pirmieji Vilniaus ryto taškai. Aiškinti, jeigu tai būtų atsarginis žaidėjas, retai kylantis nuo suolo, dabar Baldvinas iš toli, 2 iš 20. Užčiaupti kritikus. Klysta Fosteris, atlikdamas perdavimą, greita kontrataka, pabėga. Vartas ir aukštai kyla. Fosteris vėl likę su Baldvinu, kabina kamuolį Echodui ir Echodas kiek per vėlai sureagavo į tą perdavimą, bet su Čanakas nesiginčia. Agičius braunasi pro ir pelno taškus per Echodą aukštai. Netoli tikslo. Žaisdamas sunkiojų kraštų, bandome, tai išdalygavas Maldūnas, čia ryto atsakymas, 34 taškai pirmai. Echodas priima perdavimą ir vėl nuo 2 taškus iš pokrepšėkos ir jam sustabdyti Masiulio nepavyksta. Davidas ir neturi tvirto kūno, kad tokiose situacijose galėtų fizinė kontaktinė. Atrodo, aikštės gynybos dar nepabandė svečiai, Goremas iš toli, bet kai tritaškai taip krenta, būt niekas bus sąskaita. Ir nutraukęs spurtą 10-0, Gagičiaus pražanga, 2 taškai, kas vyks? Bet Viliečiai klysta, Paulo ne visai tikslus perdamas Delorie. Greitame puolime Slavinskui nepavyksta ir galiausiai bendromis pastangomis Baldvinas ir Gagičius užbaigia ataką. Rytas! Gagičius nusisuko. Radzevičius. Neblogai gynėsi Varnas ir čia Popovičius kaip ne. Jis, kalbant apie pirmąją klausimą dalį, jau yra nepadarus. 68, Vainai iki ilgosios, 34. 5 taškus be atsako pelno panevežiečiai per 45 sekundės. Varnas apiplėšė Ardžiai Kaulą ir tas startas tampa 52. Nieko savo. Dar viena dabar jau panevežiečių klaido dėl Laurija. Keičiasi perdavimai su Baldūnu, mažiau negu 4 sekundės atakai iš labai toli. Paulius Valinskas ir dabar jau net ryto Gagičių ir iškrapštė kamulį. Persivaro kamulį Martynas Echodas ir gauna bloką nuo Martyno Varno. Gagičiaus perdavimas per visą aikštę. Kas vyksta? Kokius jūs iš pokrepšio, kai Gagičius dar buvo Viliečių aikštės pusėje? Koks chaosas aikštės ir Vytis tiesa. Gagičiu! Nepašokęs lietai. Kiek susidūrė Vilniečiai, Normantas turi galimybę mesti iš toli. Ir Margiris Normantas šiandien. Rinys ir Vyčiai. Ir 3 taškai, gera užtvara. Bekrinta, visiškai nebekrinta Vilniečiams, 3 taškai. Baldvino Slavinsko, 2 taškai. Kas darosi? Galvojo apie tai, kad toj situacijai norėtų prasižengti. Normantas kapilo kamulį Džiavinui Delorie. Nenusėmė kamulių po savai lentą svarbių momentų. Normantas iš toli. Kapitonas. Tas galiausiai apsisuka. Popovičiaus perimtas kamulys. Geras perdavimas Varnui Varnas. Koks dėjimas, Martynas Varnas. Išvengė Arno Veličkos rankų ten. Jūs ir galiai jau galės lengviau atsikvėpti, bet rungtynės tikrai neįtikėtinos. Velička deda tašką, smeigdamas tolimą mėgus. Rytas sumeta 113 taškų į Panevėžio Lietkabelio krepšį ir švenčia tikrai įsimintina pergalę. Kągi, mes be didesnių užuolankų iškart atsisveikinam su jumis.